10:04. Čia paskutinioji ryto kelyje valanda prasideda ir jau kaip žadėjau, turime mes čia svečių. Rytoj Medininkuose prasideda, na, ko gero, didžiausias motociklininkų žygis aplink Lietuvą 2017. Tie ji ir su mumis šio žygio vienas organizatorių, Enduro klubo narys. Andrius Šulskis, sveiki gyvi, Andriu. Sveiki. Tai jau, jau viskas paruošta, nes kalbam taip, kaip čia oficialiai tariant, iš vakarėse. Į eterį turėčiau sakyti, taip, viskas paruošta. Viskas paruošta, o jeigu taip, sakykim, na, apsimeskim, kad eteris išjungtas, tai ko trūksta dar? Iš tikrųjų, nieko netrūksta, turbūt paskutiniai organizaciniai darbeliai, technikos paruošimas, atributikos sudėjimas, tokie darbeliai, kuriuos per šiandien pasidarysim. Medininkus jūs pasirinkat startui, kodėl Medininkai? Nes man atrodo, pernai jūs irgi iš ten pat startavot. Tai tokia tradicija, Medininkai, turbūt labai simbolinė ir graži, nes tai yra pilis visai šalia Lietuvos Respublikos sienos. Tai, kad apvažiuoti tą mūsų Lietuvą, tai turbūt gražiausiai ir apsipiešę, startuojant iš Medininkų ir finišuojant Medininkuose. Ir, na, važiuojate, tai daug kas išgirs, na, sakys, kas šitokio, važiuotą Lietuvą motociklus, sėdai, savo kelias geras, važiuoja ir viskas. Tai kiek to gero kelio kelyje pasitaiko? Iš tikrųjų pasitaiko ir gero kelio, bet jo turbūt koks 10%, 10-20%, o Lietuvos Respublikos sienos ilgis yra 1700 su trupučiuku kilometrų, tai mūsų maršrutas irgi panašaus ilgio. Tai, aišku, pagrindiniai keliai yra laukų, miškų keliukai, sunkiai išvažiuojami jie būna. Tai čia jau važiuoja taip, tai nevaržybinis principas, daug kam irgi matyt reikia pabrėžti, kad jūs nesivaržot, kas pirmas atvažiuos iš Medininkų į Medininkus. Tikrai taip, tai mes visada pabrėžiam, kad tai yra kelionė ir tai yra puikios atostogos. Puikiai praleisti laiką, aišku, adrenalino netrūksta, bet tai nėra varžybos. Tarpusavio niekas nesivaržo ir visus instruktuojame taip, kad nesivaržytų, nelenktyniautų ir nelenktų vieni kitų. Andriu, ar nereikia priminti laiks nuo laiko, aš galvoju, na, vis tiek tam tikro azarto atsiranda važiuojant. Galbūt būt pirmesniam truputį nei kažkas kitas. Ir gerai, ir jis būna ir bus. Tiesiog primenam, kad saugumas svarbiausia, kad komandos, aišku, vieni važiuoja lėčiau, kiti greičiau, tai yra toks natūralus važiavimo tempas, tai natūralu, kad vėliau išvažiavęs greitesnis, jis prisivėja lėtesnio komandą. Tai yra tų lenkimų ir yra principo reikalas turbūt komandoms neatvykti stovyklavietę paskutiniam. Bet tai nepasigirsta ten stovyklavietėje, fū, tie, kam paskutinė atvažiavo. Aišku, kad pasigirsta. Pasigirsta, ar ne? Bet čia galbūt kaip tik tas principas, kad, na, vis tiek žmonės atvažiavo, nesuveikė, ne? Ne, visada norisi pabrėžti, kad kažkas atvažiavo anksčiau. Aš, pavyzdžiui, anksčiau atvažiavau. Tai aš jau būnu atvažiavęs, nusiprausęs, persirengęs, gurkšnoju arbatą, o čia atvažiuoja murzini pavargę ir dar bando statyti palapinę. Tai paprastai pusė stovyklautojų prieina prie jų ir šnekėt bendrau, dalintis įspūdžiais, o tu būni tam visiškai nepasiruošęs, galvoju, kaip čia greičiau kažką užkas pavalgyti. Tai supratau, bet ar egzistuoja tas, na, toks pagalbos sąvoka, kaip kadangi tai yra bendrai kelionė, tai ne tik palapinę statant, bet pavyzdžiui ir kelyje pačiam? Tai pats enduro principas ir važiavimas turbūt neįsivaizduojamas be kompanijos ir be pagalbos vieni kitiems, nes iš tikrųjų, tai gan turbūt pavojingas yra sportas, važiavimo būdas, nes važiuoja ten, kur neparuoštos trasos, kur kelyje gali būti bet kokios kliūtis, kur gali sugesti techniką, gali griūti, tai vienas negali važiuoti. Tai renkiesi komandą visada ir dėl to, kad vieni kitiems padėtų. O tai pavienių motociklininkų neįsileidžia? Tai, pavyzdžiui, aš turiu enduro motociklą ir sakau, aš tai noriu vienas važiuoti. Pavienius įsileidžiam, bet vienų važiuoti neleidžiam. Tai vis tiek prie kažko juos truputį priklijuojat? Taip, būtinai.
O startas kaip vyksta? Jūs visi tie, kaip Andriau pats minėjot, aš jau klausytam pasakysiu, daugiau kaip 100 motociklininkų ir rauna iš karto iš vietos, ar kažkaip tai leidžiat po truputėlį, kad spustis kur prie pušies nesusidarytų? Iš tikrųjų, visi dalyviai yra suskirstinti į komandas, tai vėlgi ne sportinės komandos, bet tiesiog į komandas, kurie važiuoja kartu. Na čia būriai gal tokie tiktų. Taip, teisingai. Būriai, jie nedideli, 4-6 motociklai, tai tos komandos jos ir startuoja pagal pasiruošimą, pagal norą, sakykime taip, nes visi atvažiuosim į Medininkus, 100 žmonių. Tai kas jau bus, viską pasiruošę, prisitvirtinę ant motociklų visą mantą, tie iš karto ir startuoja. Taip, vieni po kitų, sakykime, kaip ralio principų, turbūt ten kas pusę minutę. O Andriau, ar yra kažkoks tai tikslus, konkretus maršrutas, esat sužymėję taškus, kuriuos būtina aplankyti, ar pats principas kažkur ten nuvažiuoti į stovyklą, kuri yra tos dienos pabaigoje? Turbūt taip turėčiau pasakyti, kad kelionė aplink Lietuvą tai yra dviejų tipų ar dviejų rūšių kelionė. Yra tradicinis APL, kur važiuojama daugiau bekelę, tai yra tai sunkiai išvažiuojamais keliukais. Tai mes esam parengę rekomenduojamą maršrutą. Tai jis keičiasi kasmet truputėlį, bet jis yra daugmaž toks pat, tai kuo, kaip įmanoma, kuo arčiau sienos, bet tai yra rekomenduojamas maršrutas, nes aišku, kažkur kažkas pasėjo kažką, tai kelią suarė, jau ten nebepravažiuosi, tai vėlgi dalyviai turi patys orientuotis vietoje ir labai toli nenuklystant nuo maršruto pasirinkti savo tinkamą kelią. Bet nėra, Andriau, iš principo taškų kažkokių, na kaip čia pavyzdžiui Ladogai važiuoja, kur tu turi būtinai paimti tašką vienai par kitaip? Yra tokie principiniai ar garbės taškai turbūt. Mes organizatoriai neliepiam ir tai yra tiesiog rekomenduojamas maršrutas, bet yra tokios sunkiau išvažiuojamos vietos, kur visi dalyviai kaip tik dėl nuotykio, dėl azarto, jie ima tas vietas ir paskui, aišku, visi bando išgauti įspūdžius iš kitų komandų ir jau sudėtinga atsakyti, žinok, aš ten nevažiavau, tai... Kažkaip jau tada irgi tas būna fūnė lygis truputėlį, ar ne, jeigu esi tikras turistas. Supratau, Andriau, dargi vienas dalykas, čia iš praėjusio APL-o mačiau nuotraukų, kur motociklas berods smigęs kone iki rankenų į kažkokią peklą, tai daug tokių vietų šiemet jau irgi esat prirengę, aišku, čia tas lietus nuėjęs pataisė truputį situaciją. Taip, tas vietas turbūt dievulis ir parengė mums, nes iš tikrųjų, kaip ir minėjau, važiuojam keliais, keliukais, ten, kur yra miškovežiais pravažiuota, tai jeigu vieną vasarą būna sausa, tai važiuoja tiesiog giliom provežom sausom, o kitą vasarą po lietaus jos būna pilnos vandens ir kaip ir sakėjai, iki bako, iki sėdynės motociklas skęsta. Ir kas tada? Tada visi stoja būriu tuo pačiu ir traukia? Ar jau čia tavo paties yra rūpestis, jei jau įklimpai pats ir išsikapstyk? Čia jau ir yra komandos rūpestis. Todėl ir reikalinga komanda, nes jeigu ta atkarpa, kur motociklas smenga iki sėdynės, yra 1,5 kilometro ilgio, tai vienam su tuo susitvarkyti nėra jokio šansų. Tai realiai visa komanda po vieną motociklą taip ir išnešioja. O esat pasiruošę kažkokį tai avarinio traukimo traktorių? Ne, nesam, neprireiks. Iš tikrųjų rekomenduojam dalyviam turėti su savimi virvę kažkokią 5-6 metrų ilgio, kad galėtum pririšti prie motociklo ir ta komanda už virvės galėtų ištempti. Tai sakykime, geram vyrų būriui, na ir kokią ten vieną kitą merginą prisikabinus, tai galima tą padaryti, ištraukti motociklą jau taip. Taip. Nebuvo taip, kad palikot kažkur ūkininko laukia kokį įsmigusį vieną? Kad laukia palikti, tai tikrai nebuvo, bet aišku, jeigu yra koks gedimas, tai tenka pas ūkininką į daržinę. Ir paskui susirinkti, ar ne? Ja, po savaitės ar po mėnesio atvažiuot pasiimti. Su mumis Andrius Šulskis, Enduro klubo narys, o mes kalbame apie Enduro motociklininkų kelionę aplink Lietuvą 2017, kuri rytoj nuo Medininkų prasideda. Pokalbio mes dar grįšime lygit kartu su Radio Stotim kelyje.
19 minučių po 10, čia toliau rytas kelyje tęsiasi, o mes pokalbį su Andriumi Šulskiu tęsiame, enduro klubo nariu ir vienu iš motociklininkų kelionės aplink Lietuvą 2017 organizatoriumi. Turėjo čiagi dar teisybės dėliai, reikėtų pasakyti, prie mūsų ir kita organizatorė prisijungti, Aldona Jozaitytė Pieva, betgi ji matyt keičia tepalus motociklui, bando jį nublizginti, kad rytoj bent jau startę gražiai atrodytų. Iš tikrųjų, Andriau, į startą visi atvažiuoja jau taip, na, tikrais tais enduro motociklais, darbiniais, nenuvalytais, ar dar startė visi blizga, o po to jau kaip nutinka, taip nutinka? Na, iš tikrųjų, tai stengiasi atvažiuoti į startą APL-ui su švariais motociklais, tai turbūt didžioji dalis prieš APL-ą juos ir nusiblizgina. Po to jau būna taip, kaip jau būna, švaraus nelieka. Vienareikšmiškai, aišku, blizgina tam, kad užsiklijuoti APL-o lipduką ant motociklo, nes ant purvo jis nesilaikyti. O tų, kurie jau tų lipdukų ant motociklo sukaupė ne vieną ir ne du daug, aš kalbu apie tos nuolatinius, kurie važiuoja ir važiuoja ir važiuoja APL. Nemažai. Šiais metais panašiai pusė dalyvių yra jau važiavusių. Tai aišku, yra du rekordininkai, Dainius ir Redas važiuos 10 savo APL. Mano šeštasis. Tai jau irgi stažas yra sukauptas. Taip. Kaip patirtis padeda tokiame renginyje laikui bėgant, kad tu vis tada ramiau važiuoji ar geriau važiuoji? Gal navigacijos patirtis padeda, nes jeigu yra ta mūsų trekė maršrutė kažkoks tai netikslumas, tai jau privažiavęs po metų jau daug maž... Matai vėžės? Būtų labai gerai, bet jų nesimato. Gal ir gerai, kad nesimato, bet kažkokia yra nuojauta intuicija, kad atrodo prieš šito krūmo sukau, ten va pasukau. Tai trasos nekeičia dabar, supratau iš to? Iš tikrųjų taip, trasos nekeičiam, bet kaip ir minėjau, kažkokios kitos aplinkybės verčia tą trasą šiek tiek koreguoti, bet tai labai nedidelis procentas. Andriau, o kiek jūs prieš visą šitą APL-ą, visą kelionę, dar pravažiuojat, patikrinat tą trasą? Ar jaunai tokia yra nusistovėjus ir visiems viskas aišku? Duotas startas ir finišas ten ir ten. Važiuokit. Kaip čia atsakyti? Taip. Eteriui. Taip. Supratau. Viskas tvarkingai paruošta. Na, aš tiesiog galvoju, kad... O kita dalis vis tiek labai įdomu. Važiuoji sieną, yra su Baltarusija. Visi žinom, kad yra toj šaly pigesnių dalykų, lengviau gal įsigijamų. Nebūna taip, kad reikia paskui pasieniečiams aiškinti, kodėl vienas ar kits nuklydo truputį per toli nuo maršruto. Dėl tokių priežasčių būtent tai nėra buvę. Aišku, dėl navigacijos kažkokios tai klaidelės gal yra pasitaikę, kad įvažiuojam ten, kur nereikia. Iš tikrųjų, turėčiau priminti visiems ir dalyviam ir aplamai visiems piliečiam, taip, kad valstybinės sienos apsaugos zonoje su Baltarusija ir Rusija galioja tam tikros taisyklės, kur labai aiškiai nurodyta, kad negali važiuoti patrulio tokių pėdsakų juostą. Tai yra skirta ne pramogai, o iš tikrųjų tarnybų darbo ir sienos kontroliai. Tai šitos visos vietos yra, jos nepakliūna į treką, į maršrutą. Maršrutas sudarytas kaip įmanoma arčiau sienos, bet nepažeidžiant šitų pasienio... Kad nekiltų konfliktų netyčia su pareigūnais, kurie sakys, o, turim čia porą dešimčių nelegalų tokių beriedančių. Atvažiuoja autobusiukas, visus susideda ir baigėsi APL-as. Yra tų, kuriems APL-as baigėsi anksčiau negu oficialus finišas? Deja, taip, ir gal netgi yra buvę apie 30%. Tai priežasčių įvairių. Pagrindinė gal yra koks tai motociklo gedimas. Deja, bet būna ir traumų. Visą laiką primenam ir akcentuojam, kad tai ne varžybos, kad tai ne sportas, kad nėra reikalo važiuoti ant galimybių ribos savo ir motociklo. Iš tikrųjų, kam žmonės turbūt nepasiruošia ar nepagalvoja pasiruošti, aš visą laiką stengiuosi priminti ir iš savo patirties žinau, kad startavus Medininkuose ir nuvažiavus tiek, kiek jau supranti, kad daugiau šiandien nebegali,
tai žinok, nuvažiavai trečdalį dienos maršrutų. Tai maždaug 100 km. Maždaug 100 km. Nes per dieną jau taip, na, elementariai paskaičiavus, Andriui, vardėt, kad 1700 plus minus yra Lietuvos siena. Nuo maršruto priklausant ir nuo to, kiek paklydai bevažiuodamas, tai dalinam iš 7 dienų. Tai, na, toks rimtas kiekis per dieną. Vilnius Palanga. Taip, jeigu taip, taip išpieštume liniuotę, matyt, kelią tiesiausiai. Praktiškai taip, tai ilgiausias dienos maršrutas yra 360 km, trumpiausias 140, tą vadinamą poilsio dieną pajūrė, vidurkis apie 260 turbūt, bet visi stebisi, kaip pasakau, kiek laiko mes važiuojam. Tai diena prasideda turbūt, diena ant motociklo prasideda apie 10 valandą, tai jinai geriausiem važiuotojam, turiuomenį, kurie turi didžiausią patirtį ir kurie lengvai savo tempu važiuoja, diena baigėsi 6-7 vakarą. Nu, tiems, kam prašiau, tai su tamsa ir pargrįžta. Pusė pirmos. Taip. O tiesa, startas yra, na, tų dienų besikeičiančių oficialus, jūs visus vienu metu paleidžiant, ar aš atsikėlę 6 valandą, galiu ir išvažiuoti 6 valandą. Jeigu pusryčių nevalgysi, tai galėtų važiuoti 6 valandą. Realiai startas yra apibrėžtas pusryčiais, turbūt. Pusryčiai, supratau. Pusryčių. Tai jeigu nori valgyti, tai turi tada po pusryčių ir važiuoti. Taip, tai aišku yra įvairių dalyvių, kurie pusryčiauti ateina vos ne su šalmais, su motobatais, su viskuo, tik susikiš ten košės iškabliuoja, sėdant mocų ir išvažiuoja. O kiti, aišku, ateina pusryčiaut traiškanotom akim ir tada po pusryčių dar ieško savo daiktų, renkasi palapinę ir išvažiuoja dar už gerų 2 valandų. Skirtinga taktika čia nais tokia. Pavadinkim taip taktiką. O finišo laiką pririšat prie vakarienės tuomet? Logiškai, taip. Jeigu išvažiuojam su pusryčiais, grįžtam su vakarienė. O jeigu taip pat nutinka, kad pusę pirmos grįžti, tai valgai atšalusią košę ar jau nebevalgai? Manau, kad valgai ir aš esu valgęs atšalusią, būna, vat, grįžus pusę pirmos, jinai dar skanesnė šalta atrodo, negu kad atvažiavus normaliai 6 valandą. Supratau, tai ta emocija visai gerai. O pietus jūs irgi organizuojate, kad čia taip apie maistą pradėjom šnekėti, tai ar jau pietumis turi pasirūpinti pats? Pietumis turi pasirūpinti pats. Tai pietus iš tikrųjų turbūt ir būna dažniausiai, tai degaliniai ar parduotuviai, sumuštinis ar tiesiog. Užkandį ir į trasą. Taip. Nėra čia ko daug pramagauti. Supratau. Mes dar čia turim ir tokį jauną APL dalyvį, Pranas, jo vardas. Pranai, sveikas gyvas. Labas. Čia kolegos ant manęs labai supyks, jeigu aš neužduosiu vieną klausimą. Mačiau aš pas tave Batmano full capą. Turi tokį? Taip. Tiems, kas nesupranta, kas yra full capas, tai ko dabar kaip čia paaiškinti, kepurė su ištisine, kaip čia šitas vadintusi? Stogeliu pavadu. Stogeliu virš kaktos. Batmanas yra tavo herojus, taip, Pranai? Taip. Ar visgi tėtis didesnis herojus? Čia provokuojantis klausimas. Mm. Galvo, ką sakai? Abu gal. Abu, ar ne? Jo. Žinau, kad ir pats važiuosi į šitą aplink Lietuvą žygį, ar ne? Taip. Tėtis įkalbėjo, ar pats užsinorėjai? Tėtis įkalbėjo. Tėti, kodėl įkalbėjo Praną važiuoti tokį iššūkį? Pratinate jau prie motociklo? Taip, taip pratinu. Iš tikrųjų, manau, kad tai mums bus puikios atostogos ir labai norėjau kartu važiuoti. Supratau. Tai, o Pranai, tiesa, pats motociklai patinka labiau ar labiau Batmano mobilis patinka? Motociklai. Esi sėdėjęs? Taip, daug kartų. O važiavęs? Esu. Vairavęs? Jo. Pranas, taip reikėtų užkulisius nupasakot, pažiūri iš pradžių į tėtį, kokį čia atsakymą tinkamą pateikti ir tuomet pateikė. Tai kągi, tai vyrukai, gero jums žygio, geros kelionės, gerų tų enduro atostogų, tai jei startuoja šeštadienį ir finišuoja šeštadienį? Finišuosim penktadienį. Penktadienį? Taip. Vakare, Medininkuose. Taip. Tai ten irgi, jei kas norėsite ateit pasitikti purvinų vyrų ir moterų, beje, kiek moterų važiuoja? Važiuoja 4 berods moteris. Tai vis tiek, na, daugumą sudaro vyrai. Taip.
Tai moterų, o buvo kada nors tokie metai, kai buvo, nežinau, didesnis kiekis moterų? Ar visgi joms tai kažkaip tai pernelyg didelis? Turbūt šiais metais didžiausias. Didžiausias kiekis. Na, tai tikėkime, kad čia po truputį daugės ir moterų, visame tada gražiau važiuot vyrams, matėme. Taip. Andrius Šulskis buvo su mumis, Enduro klubo narys ir Enduro motociklų žygio aplink Lietuvą 2017 vienas organizatorių. Ir Pranas Šulskis taip pat... pirmais metais tokiam žygiai, Pranai, tiesa, dalyvausiu, kad taip nuo pradžios bandysi iki galo išbūt viską. Taip. Taip, ir vėl tėtė sakė, kad taip. Tai Andrius Šulskis ir Pranas Šulskis. Ačiū jums dar sykį, kad užsukot ir gero žygio tuomet. Ačiū. Iki. Ačiū. Iki.